Sveiki, brangieji. Būkite pasveikintas kiekvienas iš jūsų. Noriu priminti, informuoti, jog Panevėžio Evangelinėje bažnyčioje mes pradėjome naują pamokslų ciklą psalmės, pažinti Dievą, atrasti save. Išties mes dabar iki Kalėdų laikotarpio sekmadieniais bažnyčioje skaitysime psalmės ir bandysime gilintis į tas temas, kurios atsiskleidžia psalmių knygoje. Ir atrasti pamokas, išmokti pamokas, kurias Dievas nori atverti per savo žodį. Praeitą sekmadienį kaip įžanginėje dalyje mes kalbėjome apie tai, kad mes turime išmokti atrasti Kristų psalmių knygoje, norėdami suprasti, teisingai suprasti raštų prasmę. Taip pat mes kalbėjome, kad Dievas per psalmių knygą kviečia mus į tokią autentišką, tikrą maldą, kai mes nekartosime protingus žodžius, išmoktas maldas, bet kalbėsime iš savo širdies. Ir taip pat labai svarbus dalykas, kad mes turėtume intymų santykį su Dievu. Šį sekmadienį mes pasižiūrėsime pirmąją psalmę. Jinai yra tokia raktinė psalmė. Tarytum savyje apima visą psalmių knygos turinį ir jinai prasideda paprastai žodis, palaimintas žmogus. Lygiai tais pačiais žodžiais Kristus pradeda savo žymų į kalno pamokslą. Taigi, ateikime mokytis iš Dievo žodžio, išmokti pamokų, atrasti tai, ką Dievas nori mums pasakyti ir kaip nori praturtinti mūsų gyvenimą. Laukime kiekvieno iš jūsų Panevėžio Evangelinėje bažnyčioje sekmadienį 11 valandą, Juozo Urbšio gatvėje, 1-4 aukšte. Iki susimatymo ten.